Labą dieną. Labą dieną. Virsiu, lydysiu sviestą. Gy sviestą. Aš nežinau, kaip lietuviškai tariasi, bet sviestas kilęs iš Indijos, kuris yra sveikiausia alternatyva, jeigu ypač mėgsti daug kepto produkto. Vienu žodžiu, daug kepiesi. Ir šiaip jisai yra turintis daug vitaminų, daug naudingų savybių, daug geriau nei aliejus. Pavyzdžiui, aliejuje, kuriame iškeptum kažkokias bulvytės ir antrą kartą jo panaudoti negali, nes jisai išskiria kancerogeninės medžiagas, o jos sukelia vėžį. Su gi sviestu gali 100 kartų kepti ant to pačio, ką kepėjai anksčiau, žinoma, jeigu jo lygia. Tai vat, kas mane jau sekate nuo senų laikų, žinote, kad aš turėjau onkologinę lygą, dabar tik tai stoviu įskaitoje, kol kas viskas gerai, niekas nesugrįžė. Tai vat, ir ši onkologinė liga pakeitė mano gyvenimą. 360 laipsnių kampu. Nes norisi dar ilgai gyventi. Tai vat, ieškau visokių būdų, kaip sveikai maitintis ir taip panašiai. Tai vat, dabar sviestą pjaustau gabaliukais. Sviestą perku nesūdytą, jamuosi pigiausią variantą, kuris yra pigiausias, ne pats pigiausias, bet pigiausias. Tai vat, pjausiu tokiais gabaliukais, dedu į puodą ir verdu. Tai va, kam labai įdomu, tai galite, žinok, tiesiog Google'e paieškoti, yra labai daug informacijos, kaip jį virti, kaip jį įsilydyti, ne virti, bet įsilydyti šį sviestą. Galima nusipirkti jau ir pagamintą gi sviestą, bet, nu, žinot, kur tu namuose pasigamini ir kur tu nusiperki pagamintą produktą. Du skirtingi dalykai. Laikyti nebūtinai šaldytuve, tiesiog gali ar ant spintelės, ar ant stalo, ar spintelėje, kur patogu, nes turi ilgą galiojimo laiką. Aišku, jeigu, sakykime, mėgsti sumuštinius ir nori užsitepti ant donytės, tai tada laikyti šaldytuve, nes kitaip, kitu atveju jis būna toksai truputį skistokas. Tai va, pjaustosi po truputį ir kaitinsiu kaitinimas, nežinau, kiek laiko užtrunka, bet nusigriebė tokios putos. Va, štai jau sviestas verda ir štai tokios putelės, jas reikia nugriebti, kad būtų švarus. Kai nugraibai, vėl laukiu, kol sukils jos. Ir kas svarbiausia, tai žinokit, nemaišyti, nes dar lieka irgi visokių nuosėdų ant dugno. Tai nemaišyti, kai baigs virti, tada tik perkošti, susipilti indelį ir pasidėti. Va. Tai priklausomai dar nuo sviesto, kartais nuo kai kurio sviesto išvyšytų baltų putų nebūna, vienu žodžiu. O nuo kai kurių ir būna. Sviestas beje pirktas iš Lidl parduotuvės. Nes draugo paprašiau, kad nupirktų, galvojau, kad bus pigesnis nei Estoje. Tai va, gaunasi iš 4 pakelių kažkur tai apie 700 ml šio sviesto. O šitą tai galima atiduoti kokiam šuniukui ir kačiukui, kas mėgsta pieną, sumaišyti su sausukais ir atiduoti. Aš šuniai duodu, labai skaniai suvalgo. Na, taip va, patruputį verdam, nežinau, kiek laiko verda. Tai reikės pato stebėti. Man kokia gražas padėtas. Tai vadinasi, išskiria pieną. Ir kai gauna tokio
riešutų kvapo, kai pradeda sklysti riešutų kvapas, tada jau viskas gana. Ir per košį į stiklainėlį ar kažkokius tai indelius susipili ir naudoji. Tai va, aš tokio sviesto pasigamindama, tada kepu pyragus, nes man tada sveikiausia būna. Ir šiaip visokius kepinius kepu ant jo ant šito sviesto, nes tai yra sveika ir naudinga. Daug kam iš pradžių nepatiko, bet kai Jurgita skaniai gamina, tai nori, nenori, valgo viską, kas buvo kepta ir ant gi sviesto. Tai tiek apie gi sviestą. Vos ne 5 minutės apie jį kalbu. O dabar noriu padėkoti labai labai už jūsų palaikymą. Už tai, kad laukiate mane sugrįžtant. Tai yra tikrai labai smagu. Kai čia įkėliau tą pirmą filmuką, po to, žinokit, atvirai pasijaučiau labai labai nekaip. Kažkaip keistas jausmas buvo. Netoks jausmas, kaip patį pirmą kartą įkėliau. Ten prieš kiek tai metų. Tai vat, labai labai keistas jausmas, bet perskaičius jūsų komentarus, tai tikrai lieka malonu ir gera žinoti, kad esu laukiama. Antras dalykas yra toks plėtkų saitas, kuriame aš esu pavadinta vatnikė, antivakserė ir dar kažkokia tai. Tai ties šiuo klausimu aš dar kartą pasikartosiu. Žmonės, mes kiekvienas esam atsakingi už savo organizmą, už savo sveikatą. Niekas kitas, nei valdžia, nei tu, nei dar kažkas negali man nurodinėti, ką aš turiu daryti su savo kūnu. Mano kūnas, mano tvirtovė, aš noriu į jį, leidžiu skiepus, aš nenoriu, aš neleidžiu. Trečia, aš turiu labai gerą nuojautą, kuri manęs niekada, niekada neapgauna visomis gyvenimo prasmėmis. Taip pat ir šiuo atveju prieš 2 metus paskelbta šitas visas tipo ale virusus, aš nepatikėjau. Manęs niekas neįbaugino ir po šiai dienai aš netikiu ir netikėsiu. Tiki tik tai tie, kurie be kitų pasakymo negali nieko daryti su savo gyvenimu. 4. Aš kitaip mastau, aš kitaip elgiuosi. Ir daugeliai žmonių tai yra sunku priimti kitokio žmogaus nuomonę, mintis, elgseną ir visą kitą. Jūs manęs nepakeisit. Aš esu tokia nuo gimimo. Ir tokį ir išliksiu. Aš galiu prisitaikyti prie savo artimų žmonių, jeigu reikia, bet tikrai ne prieš visą pasaulį. Taigi, aš gyvenu sau ir dėl savęs. Dar dėl artimų žmonių. Va, ką norėjau pasakyti. Tai jūs galit mane kaip norit vadinti. Aš esu prieš skiepus, aš esu prieš karą, aš esu prieš viską, ką valdžios žmonės daro žmonėms. Taip, kad manęs jūs nepakeisit. Jūs galit galvoti apie mane, ką norite. Įsipjoviau į nagą. Ir tu esi kalta, kas mane vadina, kad mane vadini vatnikė. Aš nesu vatnikė, aš prie vatnikų gretų nestovėjau. Ir dar kažkur tai. Tai va. O šiaip tai, gal užduokite kokių klausimų, gal turite, dar kažko. Būtų įdomu atsakyti. Irgi kažką taip veikdama galėsiu atsakyti.
Tai tiek. Vėliau parodysiu, kaip aš verdu šį. Antras kartas nugraibimas. Tiesa, pamiršau paminėti, kad reikia kaitinti ant silpnos kaitros. Pas mane, kaip yra elektrinė, tai aš ant antro numeriuko kaitinu. Kai jau užverda, sumažinu ir po truputį verdu. Jisai, žinokit, gaunasi, kaip pasakyti, lydytas sviestas. Tai vat antrą kartą dar nugraibau ir trečio karto jau nebereikės. Nuo dugno nemaišom. Ir kai jisai įgauna riešutų kvapo, ane, jos spalvytė gaunasi irgi tokia kaip gintaro spalva. Žinot, kaip gintaras atrodo, ane? Tai vat panaši spalva tokia. Gintarinė spalvytė, va taip va. Vat kaitinam iki. Ir būtinai nugraibom. Tai vadinasi gylydytas sviestas. Naudingas mūsų sveikatai. Va. Gal ir jums bus įdomu, aktualu. Ir galėsite įsivirti. Tikrai labai sveikas ir naudingas produktas. Tai va. Va, štaip atrodo. Dar kvapo nejaučiu jokio. Bet jau panašėja. Tai va tokia va spalvytė. Kai susipila į stiklainėlį, tai jisai atrodo tokios geltonos spalvos ryškios, bet po to patamsėja, įgauna gintaro spalvą. Tai va dar kaitinsim, iki kol pajausim riešutų kvapą ar karamelės, tokio riešutų pusiau karamelės kvapas. Tai tiek norėjau parodyti. Tai tiek norėjau parodyti, tiek norėjau pakalbėti. Tikiuosi, kad sulauksiu nykščio į viršų, tai yra palaikymo. Ir pasistengsiu o tokius va, trumpus filmukus įkelti dažniau. Su kažkokiais taip pasikalbėjimais. Temų turbūt gal ir jūs duosite, gal ir pati surasiu ką nors gero. Tai dar kartą noriu pasakyti, kad jeigu turite klausimų, užduokite, bus malonu atsakyti kituose sekančiuose filmukuose. Ir noriu palinkėti geros dienos, gero vakaro ar gero ryto, nežinau, kada mane žiūrėsite.